45 skyrius. Žodis Dievui iš širdies gilumos. Dabar pražuvusi mano siela, užslėpk širdį viltį, tikėjimo juosta suverš savo inkstus ir kepenis, įnagiu savo dviejopiems troškimams įkūnyti. Išpažink savo nuodėmes Dievui kilniam mintimis ir polgiais, kėslus kaip ir veiksmus, regimą kaip ir neregimą, tylias paslaptis kaip ir klykiantį balsą. Sumanytasias kaip padarytasias nuodėmes, lūpų šnapždesius kaip piktadarybės, kojų pėdsakus kaip ėjimą prieš Dievo įsakymus, rankų skėtriojimą kaip kraujo liejimą, juoko pliūpsnį palaimos atsižadėjimą, priesaką tikrą ar tariamą kaip pagalba šėtonui, išdidumą kaip maištą prieš sutvėrėją, apmaudą kaip tikėjimo stygių, nuolaidumą kaip pasidavimą stipriojo valiai, skundą dėl patiriamų kančių kaip Dievo įduotų pažadų netesėjimą, nesusivaldymą kaip savotišką žiaurumo pasekmę, užsispyrimą niekybės pergalę prieš stiprybę, pasipūtimą giminystė su nelabuoju apraišką. Išpažink savaimenės nuodėmes sutyčia darytomis, priverstines sykiu su įmanomu, primestines su įgimtom, įstatymų laužimą su bedėvystėmis, mažas nuodėmes draugė su didžiosiomis, retas su gausingomis, nesmagės tarti sau, kaip ištartas žinančiam, nerašytas, kaip apibūdintas reginčiam magneto uolose išraižytas. Tas, kurios rodės lengviausios, kaip sunkiausias, už tas, kurios slaptos buvo, pareikalauk iš savęs kaip stateros, prilykstančios keturioms didrachmoms, trauktos į žuvies nasrų. Slapčiausios sumanimus, kaip girdimus viešpaties ausiai. Tesk juos, versk į krūvą ir vėl pažadėk, pasakot su giliu sielvartu apie nesančius, kaip apie buvusius. Pašvesdamas Dievui savo žūstančios sielos nuosmukį, kad po to gautum nuodėmių atlaidą iš malones dalyjančio, kaip paklydėlė, kurią viešpats išteisino ir išgarsino, pakartotiniam liaupsiam, pritardamas atgailai, o ne nuodėmių nutylėjimui. Surink į krūvą, drėbk pats prieš save visas apkalbas, daugialypes niekšybės, panieką ir šmeištus, žeidžiančius sielą, piktadarybės, įstatymolaužą, prokaltės, pabėgimą iš kovos lauko, pralaimėjimą, įsiutį, maištą, naivumą, stingulį, miega atvertom akim, snūda, beprotiškas užmačias, tuščia kalbystė, šlykščius pomėgius, neatsikratymą, potraukį į gašlybę, grubumą, nebrandą, narsą, kietumą, pasileidimą, glebumą, įskaičiavimą, nežabotumą, kvailumą, kikenimą, gundimus, suvedžiojimus, drąsą ne vietoj, netikras kautynės, beprasmišką vyriškumą, sielos slopinimą, sumaištingą bailumą, išbujojusią šaką bevaisę, begėdžio gašlumą, apmaudą, rietynės, bepročio neapykantą, girdimą šnapždesį, mažesnių ignoravimą, pažadų netesėjimą, priesakos išdavimą, apsimetinėjimą, nenuoširdumo kaukės, tuštybės smūgę, vartomas neištikimybės akis, savimeilę, apsileidimą, kerštavimą, lėkštus pliurpalus, tuščius siekius, bendravimą su gundytoju, sapalionės, gyvenimą mirties kainą, priesakų praradimą, tėvonijos išpustimą, virves, kurios tempia porą, neteisėtumo telyčių, gyvenimą amžinam purve, nutolimą nuo gėrio, desperaciją negandų atveju,
Pabėgus nuo bjaurasties, dar bjauresnis grįžimas. Nauji pagalvojimai, svetimi ketinimai, valia abejotina, aimano gurkšniai, dvasios daiktėjimas, bet koks įstatymų paminimas, viską užskėtusi karališka patvaldystė. Ir visa, ko neįmanoma, net paskelbt, užrašyt ar papasakot, neįmanoma netgi įsivaizduoti. O dabar, kaip pagysi, vargana siela, po to, kai tiek strėlių tave sužeidė? Koks menkas parblokštas, nepagydomas vyras, tariant pranašo žodžiais, nes užtenka vienos čia išvardintų nuodėmių tavo pražūčiai, nekalbant apie žudikų minės, žiaurius budelius, kurie tave supa. Juolab šie pavyzdžiai neatkuria mano negandų vaizdo, panašiai kaip nesuskaičiuojama daugybė šliužų, geliančių skorpionų, išstumiančių ataugų adatėlėmis savo mirtinus nuodus, odinios maišelios, pažiūrėjos nėr pro kur joms išeiti, visos išeigos uždarytos, vidujegi blogio podeliai, pražūties atsargos, bėdų sankaupa, naikinimo padėjėjai, nenuilstantis mirties triusėjai. Tai šit kokios tavo neteisės saugomos, piktavališkų pastangų vaisiai, o mano siela užtarnavusi dvigubą pražūtį. Savanoriškai nupjovusi tai, ką priešas į miežius įsėjęs šio pasaulio dirvoj. O susitepęs tingus ir nedoras žmogus, kurio visi nekenčia. Gašliom savo mintim mėgstas viską, kas klidina pasileidimo. Apaštalo skelbiamoj eiliai stovintės greta tų, kurie plūstami šiurpiai, pradedant šitais žodžiais ir lik pat užbaigos, nors ir žino nuosprendį Dievo, jog visa tai darantis mirties nusipelno. Dabar pat save parengiau dvigubai žūčiai, prapulčiai ir numarinimui, kaip mirtimi pasmerktasis. Tačiau pagailėk manęs atjautingai, o maloningas, gyvas ir visagalis, nusižeminęs, stiprus, išmoningas, palaimintas amžiuose. Amen.